Labą dieną, gerbiami bendraminčiai. Dabar turite progą palyginimui pasigrožėti mano šiltnamiu. Mano šiltnamis yra plėvelinis. Kaip matote, derlius yra nemažesnis, o ko gero didesnis. Pagal tai, kiek yra užsimezgusių pomidorų, tai mano šiltnamis, polikarbonatinį šiltnamį mano uošvienės lenkia, visgi, taip sakant, patirtis. Nes mano pomidoro auginimo stažas ir kvalifikacija visgi yra didesni. Bet jūs galite dabar aiškiai pamatyti, kiek yra prinokusių pomidorų. O čia praktiškai pirmieji pomidorai, kurie prinoko, tai tradiciškai Orkada hybridas. Jisai prinoksta antras, sekantis po Chirola H, nes Chirola H tai yra višninis pomidoras, pats ankstyviausias iš visų. Ir matote, kad dabar jau jie tokie, jeigu matosi ant video, tokie yra pabalę pomidorai, nėra jie žalios spalvos, reiškia, jau nokimas vyksta ir to jie prinoks. Tai pakankamai ryškiai matosi, va tas, kaip minėjau, 2 savaičių skirtumas. Reiškia, derlius neatsilieka, viskas yra gerai, viskas yra gražu. O tas Königsbergas. Apvalus tokie gražus pomidorai. Kosmonautas Volkovas irgi pakankamai, galit pamatyti, pakankamai stambus, pakankamai gražus, derlius yra geras, bet jie dar nespėjo prinokti. Pomidorų tikrai bus, pomidorų bus daug. Aišku, metai nelabai dėkingi, bet kokį 150 kg aš tikrai planuoju šiltnamyje nuskinti pomidorų. Jeigu neužpuls kokios netikėtos lygos, šiaip neturėtų, nes viskas yra nupurkšta, apdorota. Galite pamatyti paprikos. Paprikos irgi neprastos. Paprikų yra. Štai jos kabo, matot kokios. Šitos baltesnės, tokios geltonas, jos jau gali būti valgomas. Tai yra ta taip vadinama prekinė stadija, ta prasme, jos jau gali būti vartojamas tokiai stadijai, o galima palaukti, kol jos paraudonos. O jeigu matosi, paprikų tikrai yra daug. Ir aš manau, kad laikėt kokių 2 savaičių, jos jau bus pilnai valgomos. Geras derlius. Tik tai tas atsilikimas, kaip ir minėjau, yra lygiai 2 savaičių. Tai jūs įsivaizduokit, mūsų vasara yra tikrai trumpa. O pažiūrėkit, kokio dydžio paprikos. Mūsų vasara yra trumpa. Mūsų sezonas, kai mes galim kažką užauginti ir kažką tokio skanaus ir sveiko nuosavo suvalgyti, mūsų sezonas realiai yra, maksimum 3 mėnesiai. Kalbant apie plėvelinį šiltnamį, tai tas sezonas sumažėja iki 2–2,5 mėnesio. Kalbant apie šiltnamį polikarbonatinį, mes turime papildomas 2 savaitės vasaros pradžioj, nes derlius ateina 2 savaitėm anksčiau negu plėveliniam šiltnamį. Ir turėsim, manau, nemažiau kaip 2 savaitės rudenį, kai jau plėvelinis šiltnamis iššals, o polikarbonatinis dar, dėl to, kad naktis jame šiltas, dar pilnai atiduos derlių. Taigi turim visą mėnesį skirtumą. Sakyčiau, kad mūsų sąlygomis mėnuo tai yra labai daug. Labai daug. 2 mėnesiai sezonas ar 3 mėnesiai. Tai yra labai didelis skirtumas. Ypač skaitant, kad dėl to sezono, dėl to derliaus mes pradedame stengtis, pradedame dirbti dar nuo kovo mėnesio, augindami daigus, pasirašymo visi darbai ir prailginti sezono mėnesį yra labai gerai. Taip kad, kaip minėjau, mano pasirinkimas yra polikarbonatas. Ir šiais metais aš šiltnamį plėvelinį visgi keisiu į polikarbonatinį. O dabar sėkmės. Rašykite komentarus, jeigu bus klausimų. Spauskite laiką, jeigu patiko video. Ir laukite sekančių filmukų. Iki.